Aš negaliu patikėti, kad jie privertė mane stovėti čia visus šituos metus. Aleliuja, o man visai nieko buvo pastovėti šioje amžinybės pozoje. Be to, aš turiu Mocarto talentą kaip tik čia, mano kakle. Mocarto talentą? O kodėl ne Bacho talentas? Bacho talentas. O gal Beethoveno talentas? Arba Johano Štrauso talentas. O kodėl ne Brahmso talentas? Arba Richardo Štrauso talentas. Hendelio talentas. Mendelsono talentas. Žiūrėkit. Kas jie? Svetimšaliai? Ne, jie tik vaikai. O jei mes pažadintume juos? Žinoma, mes juos turime pakelti. Pajudink tą maestro. Labas, ar jūs gali atvykti mūsų šou? Tuomet prašau, klausykite, ką šiandien jums sakau. Muzikos karaliai gyveno taip seniai. Taip tikrai vadinu
sėdžiu čia. Tai malonu matyti jūs sodinuoti, gal man pavyks ir be turikų gadai. Traukis iš čia, tu man trukdai. O ne, tai ir vėl Betovenas. Plaukite garsiau, jisgi nieko negirdi. Traukis iš čia, tu man trukdai. Taigi, aš esu Betovenas ir aš esu pats geriausias kompozitorius. Pavasaris gali atvykti mūsų šou. Tuomet prašau, klausykite, ką šiandien jums sakau. Muzikos karaliai gyveno taip seniai, o mūsų festivaliai laikęsis amžinai. Aidi, aidi, tai muzika tarsiu. Didžiausias smagumas, kokį aš kada nors mačiau. Aš nemanau, kad mes vis dar esame Kanzase. Kas yra Kanzasas? Nurimkite, Liudvikai, jūs gazdinate juos. Nesijaudinkit, jūs tik loja, bet nekanda. Šiaip ar taip, kas jūs žmonės? Taip, ir kodėl jūs taip atrodot? Kas esame mes, o kas esate jūs? Ir kodėl mes taip atrodom? Taip paprasta, mes esame moksleiviai ir turime čia paruošti projektus, muzikos paskaitai. Įsivaizduojat, mes rašome pranešimą apie mūsų mėgstamą, bet kokią periodo muziką, pavyzdžiui, klasikinę ar romantinę. Jūs žinote, kokia tai nuobodi medžiaga? Nuobodi? Nuobodi? Ką jūs turite galvoje nuobodi? Palaikykite mane, Johanai, aš jaučiu mažą silpnumą. Nuobodi? Ką jūs turite galvoje nuobodi? Gerai, tai reiškia, kad mūsų iš tikrųjų nedomina muzika, kurią parašė seniai išsipuošę Dabitas, jau mirė prieš šimtus metų. Seni Dabitas? Visi jūs. Handelis, Bachas, Mozartas, Štrausas, jūs visi mirė prieš daug metų. Mes mirę? Vaikai, nejaugi jūs niekada negirdėjote, kad didėjai muzikos, kurie niekada nemiršta, jie tik kirsta. Čia kažkas ne taip. Klausykite, vaikai, nieko tokio, jie aš įsivadinu vaikais, ar ne? Aš gimau 1833-aisiais, jūs žinote? Ei, jūs esate Johanas Bramsas? Bingo. Bingo labai senas žaidimas. Aš esu Bramsas, tai teisinga. Jie taip pat kompozitoriai mano draugai. Johanas Sebastianas Bachas. 1658 ir 1750. Aš esu labai gerai temperuotas. Volfgangas Amadėjus Mocartas. 1756, 1791. Esu vunderkindas ir pats tai pripažįstu. Georgas Friderikas Hendelis, 1685, 1759. Johanas Štrausas jaunesnysis. 1825, 1899, valsų karalius. Piotras Iljičius Čaikovskis, 1840, 1893, rusas. Ir jūs jau matėte Betoveną. 1777, 1827. Taigi, ką mes galime padaryti, kad padėti jums, vaikai? Mes žinome kai ką apie muziką, kurią jūs studijuojate. Vau, mes net nežinome, nuo ko pradėti. Gerai, gerai. Pradžiai mums reikia įžangos. Jūs taip nemanote. Todėl parašiau šį kūrinį. Thank you.
dainininkas Štrausai. Jūs vadinate tai įžanga? Fe, tai kažkas panašaus į kosmosą. Aš suprantu, kad jūs galite padaryti geriau, J.S. Pasitraukite, jaunuolį, ir leiskite, kad tikras meistras parodytų, kaip tai daroma. Įžanga. Ačiū jums visiems už mano užsitarnautus plojimus. Prašau visus minutės dėmesio. Tai joks nusikaltimas Bachui, bet ta dalis galėjo nubaidyti kiekvieną. Dabar aš turiu įžangą, kuri privers sustoti prieš pradedant. O taip, Feliksai. Tačiau tikiuosi, tai nebus dar viena iš tų dainų be žodžių. Tik neįsižeiskite. Ne. Aš esu įsitikinęs, kad šis kūrinys tvirtas kaip mazgas, arba mano vardas nėra Feliksas Mendelsonas. Aš nesuprantu, kaip ir kada mes pagaliau baigsime šio miuziklo įžanginę temą. Įkvėpkite, Hendelį. Aš turiu galvoje, Hendelį ateina įkvėpimas. Aš esu įsitikinusi, kad mes suvoksime tai. Atleiskite, bet aš žinau, kad kiekvieną rytą mano mama dievina tyliai klausytis Mozarto kūrinių, kai geria kavą ir skaito laikraščius. Netikėtai mano muzika tapo foninė. Aš suprantu, kad Mozarto muzika yra fantastiškas būdas pradėti veiksmą. Duokite tam impulsą, smokite Wolfgangai. Nes rytas tavo širdžiai ir labai mėla diena. Tik su Mozarto nuostabi diena, tu klausysi jo kas rytą. Nes rytas tavo širdžiai ir labai mėla diena. Mokslas rodo, kad aš jums galiu garantuoti visišką pasisekimą. Gerai, aš parašiau daugiau nei 200 kantatų, kelias mišes, 3 vestuvinius choralus, 186 aranžuotės 4 balsams
69 bažnytinės dainas vienam balsui ir boso akompanimentą, 6 motetus, 45 choralus vargonams, na ir daugybės sonatų, preliudų, fugų, na ir taip toliau, taip toliau. Be to, jis taip pat turėjo 2 žmonas ir 20 vaikų. Bet jūs negirdite jo gerintis apie tai, ar ne? Klausykite, aš buvau labai užsiėmęs. Abu, Bachas ir aš buvome labai užsiėmę, rašydami muziką. Jums visiems žinoma baroko laikotarpiu. Kas nors norėtų paruošti pranešimus apie mus? O taip, ponė Hendelė, aš prisimenu, kad dainavau vieną šių sudainų per kalėdas. Halleluja, halleluja. Aš tai sukūriau. O taip, sere, ir tai yra viena iš mano mėgstamiausių melodijų. Halleluja, halleluja. Gerai, gerai. Aš turėjau tik 21 dieną, kad parašyčiau tai, jūs žinote. Atsiskaitimus apie baroko periodą yra nuostabi mintis. Manau, kad aš tai pabandysiu. Eime į baroką. Tai nuostabu. Arba, jei tai ne barokas, tai nepataisoma. Aš norėčiau ištraukti temą apie Hendelį ir Bachą. O kaip tema? Hendelis yra ateitis. Dabar pažiūrėkite, ką jūs pradėjote.